įrankis buožė. Jis yra labai senas. Jo naudojasi mano močiutės prosinėlė. Močiutė ir šiais laikais dar naudojasi šiuo įrankiu. Ir mane pamokė, kaip sverti. Pagamintas šis įrankis maždaug 1902 metais Žemaičių kalvarijoje. Svarstyklė sudaro kotas, buožė ir kablys. Ant jos sužymėtos svorio padalus ir įpjauti brūkšneliai bei įkaltos vinutės. Buožės gale pragręžtos skylutės ir jose įdėto švino. Kito koto galas apkaustytas ir jame įtvirtinas kablys sveriamai daiktui pasverti.